Dar vieną pojūtį radau. Radau dilgėlių. Žiūrėk. Moka tai padaryti. Bijot? Nebijot? Pabandyk. Čia viskas proto žaidimai. Iš tikrųjų, kai susižeidi, kol nepamatai žaizdos, kaip jie atrodo, tau neskauda. Nes tik akis fiksuoja signalą, kad žaizda yra. O po to pajungia skausmo receptorius. Proto. Mano mažylis buvo 6. Davė su dviračiu žemyn galvą nuo Estrados kalno. Parvarė. Važiavau parsivežti. Parvarė. Kelienas nubrozintas. O rėkė, o klykė. Nuėjau nuplauti. Aišku, mačiau nosis irgi nuvaryta. Krūvina. Bet jis nematė. Aš plaunu koją, jis rėkė. Sako, skauda, nedaryk. Plaunu nosį, nesako nieko. Sakau, čia skauda. Liečiu, plaunu. Sako, ne. Nieko nėra. Ir po to sakau, dabar reikia veidrodį pažiūrėti. Ir tada pamatė. Ir tada klink kažkas susirakino smegenyse. Taigi kaip gali neskaudėti, jeigu žaizda yra? Nes kol nematai, jos nėra. Nes protas neužfiksavo. Vadinas nėra. Taip ir gyvenime. Kol protas neužfiksuoja, vadinasi neegzistuoja. Pabandykit. Dilgėlės. Kvitenimo pajusti. Ir su protu tą skausmą nulaužti. Nėra skausmo, visai smagu. Užtat suaktyvina viską tavyje. Dilgėlė išvis magiška. Ją valgyt galima, sriubas daryti, traškinti, į salotas pjaustyti. Ir valgyt galima. Visai paprasta. Va, parodysiu. Paimi viršūnėlę. Tiesiog taip švelniai suspaudi. Sulankstai. Ir įsidedi į burną. Ir sukramtai. Ir visai skanu. Pabandykit. Gi į žemę jūs patirt visi atėję. Naujų pojūčių ieškokit, ko dar nepatyrėt. Nestagnuokit vietoj. Gyvenimas per trumpas sėdėti prie teliko, prie telefonų. Vietoj vartotojo tapkit kūrėjų. Gi Dievas jūs sukūrė būti kūrėjų. Kūrėjas jūs sukūrė būti kūrėjų. Tai kurkit. Kelkit šiknas nuo sofos ir kurkit. Nelaukit, kol kažkas už jūs sukurs. Norit šokių, pasidarykit. Norit muzikos, padainuokit. Norit sporto, pasportuokit. Norit naujos sistemos, kelkit subinę ir kažką darykit. Nes vienas žmogus pasaulyje yra tik dulkė. O visi kartu mes esam kosmosas. Tai davai padarom tą kosmosą. Bet reikia subinę nuo sofos pakelti. Gali tu? Gali, jeigu užteks. O proto? Proto nereikia, širdies klausyti reikia.